Ši istorija man patiko labai, aš skaičiau jo knygoje Remax, tai yra nekilnojamo turto agentūra. Gaila, kad jinai, aišku, knygą parašė po 30 metų ar dar daugiau metų, kada praėjo. Aš noriu dabar vieno savo projektų rašyti knygą beeinant to keliu. Ir, kaip sakant, prognozuoti savo sėkmę, tai yra didelė rizika, didelė deklaracija, kurią aš noriu padaryti pačiam savo. Bet okei, okay, taigi, tai yra Remax kompanija ir mane sužavėjo vienas labai svarbus toks dalykas, kad mane taip jūs motyvavo jisai. Aš visada toks buvau, bet tai tokia motyvacija. Aš skaitau knygų, kad rašo, sako, kaip mes kūrėm viską, viską darėm patys. Svajonės buvo didelės, mes jų neišdavėm, taip toliau, bet buvo vienas labai toks įdomus straipsnis, kur parašyta buvo, kad nu, mes kaip paėjom ieškuojam tų brokerių, nes Remax yra dabar viena didžiausia, jie turi, man atrodo, 10 tūkstančių ofisų po visą pasaulį, nu, multimiliardinė kompanija, tiesiog kosmosas, kai jinai pasiekė. Ir kai visada tai padarė tik keletą žmonių, nu, tas 3-5 žmonės brandulys ir paskui visi kiti be abejo, kurie tenai atidavė savo jėgas, visas dirba, kaifuoja, uždirba pinigus, viskas čia okei, bet sako, kaip jūs ieškojate, sako, va tų agentų? Nu, sako, ką, mes atvažiuodavom į miestą, išsiūsdavom 10 000 laiškų ir ateidavo 10-20 žmonių. Mes su jais dirbdavom, likdavo 1-2 ir mes toliau taip dirbom. O aš tai jums, kad tikra motyvacija, bent man. Vat man tai tikra motyvacija. Ką daro pas mūsų jaunimas, ką daro visi? Ieško taip, kad išsiūsčiau 10 000 laiškų ir ateitų 11 000 pas mane klientų ar pirkėjų. Ieško temos, idėjos, nišos, kad nereikėtų daryti, kad nereikėtų dirbti, kad kažkaip savaime man ant Ferrari užsidirbtų. Va, kaip reikia dirbti. 10 000 laiškų, atėjo 10-20 žmonių, liko 1, jokių problemų, judam toliau. Va čia yra tikra motyvacija, čia yra faktai, realybė, paskaitykit būtinai knygą. Čia yra Remax reklama, aš neturėjau su jų reikalais, nežinau, nieko nepirkau, per jos nepardaviau. Tiesiog buvom vieną kartą pas jos ofise, tiesiog ir gavosi, kad knyga, ten knyga paskui skaičiau. Tai va, todėl, va kaip, ir jeigu jūs tai demotyvuoja, jūs sakot, o dieve, man 10 000 siūsti, kad jis dvi, aš čia ne man. Susiraskit profesiją, susiraskit darbą, tekėkit, pastroviui, viskas ok. Jokių problemų, jūsų toks psichotipas, ko jūs kankinat save? Aš, pažiūrėjau, kaifuoju, kaip kankinuosi. Kaifuoju, problemas, tai problemas, kaifuoju.